Labadiena, pradedame spaudos konferenciją po vyriausybės pasitarimo ir posėdžio. Spaudos konferencijoje dalyvauja aplinkos ministras Simonas Gentvilas. Prašau, ministrė. Labadiena, šiandien vyriausybėje buvo apsvarstyti du įstatymų paketai, kurie yra bendra autorystė tarp finansų ministerijos ir aplinkos ministerijos keičiant akcizų įstatymą ir bendra autorystė su susisiekimo ministerija keičiant automobilių taršos mokesčio. Pabrėžiu, taršos mokesčio, ne automobilio mokesčio pakeitimus. Ir esminė žinutė, kuri turbūt turėtų eiti per abudu projektus, kad mes turime tarptautinius įsipareigojimus ir jų nevykdymas yra blogai šalies įvaizdžiui, ir tai yra sankcijos, numatytos 2030 metais pagal Europos klimato įstatymą, kuris priimtas ir Lietuvos europarlamentarų balsai šį pavasarį. Tai yra sveikatos gerinimo, visuomenės sveikatos gerinimo projektai, nes tarša, jos mažinimas yra būtent kertinė ašis šitų projektų. Ir trečias dalykas tai yra darbo vietų kūrimo projektas, nes čia labiau kalbu apie akcizų įstatymą, nes iškastinio kūro importavimui, elektros importavimui Lietuvos gyventojai, verslas ir viešasis sektorius per metus išleidžia apie 2,5 milijardo eurų, sumokėdami į užsienio sąskaitas, užsienio elektros, dujų, naftos, anglies tiekėjams šios pinigus. Tai jeigu mes kuriame atsinaujinančią energetiką čia Lietuvoje, tai reiškia, mažiau pinigų išsiunčiame svetur, daugiau darbo vietų kuriame čia. Dabar, kadangi išsamei buvo projektai pristatyti vyriausybės posėdyje, gal nelabai aš dubliuočiau, gal leisčiausi į konkretesnius klausimus, bet noriu iš karto užbėgti už akių, na, daugumos portalų antraštėse matau, kad parašyta automobilių mokestis, dažnas tą traktuoja turto mokestis, tai aš noriu pabrėžti, tai yra taršos mokestis, kurio galima išvengti ir ne kiekvienas automobilis mokės tą mokestį, o mokės taršesni negu vidurkis automobiliai. Prašau jūsų klausimą. Irma Janauskaitė, LRT Panorama, tai aš kaip tik apie tuos abu bendrą klausimą turiu. Kodėl kartu su taršos mokesčiu eina ir tas dizelino akcizo didinimas? Ar čia nebus, na, per skaudu, per didelę naštą dalį dizelinių automobilių turėtojų? Ne, mes esame atlikę ir ekonominius vertinimus, kainų vertinimus, poveikį infliacijai kartu su Lietuvos banku ir Valstybinė energetikos reguliavimo taryba, tai iš esmės poveikis yra, na, paklaidos ribose, bet iš tikrųjų tai taip, tai yra principinė pozicija, kad, na, dizeliniai automobiliai jie turėtų būti mažiau skatinama alternatyva, o skirtumas šiandien tarp benzininių kūro akcizų ir dizelinių egzistuoja. Ir mes pildamiesi dizelinį kūrą į automobilius, naudodami jį privačiam transportui, iš tikrųjų, na, importuojam taršą į miestus. Tai iš tikrųjų ta paskata rinktis dizelinį automobilį vis mažiau turėtų mažėti. Ir vis mes turėtume eiti į švaresnį kūrą, kol gal gale elektromobiliai taps įperkami vidutiniam Lietuvos gyventojui. O kiek tas dizelinas ir nuo kada konkrečiai turėtų pabrangti? Dizelinas palaipsniui brangs jo akcizas, bet tai kalba eina apie 3-4 euro centus kas met, kol susilygins iš esmės su benzino apmokestinimu. Bet kadangi dizeliniai automobiliai yra ekonomiškesni, sudegina mažiau litrų kūro, tai vėlgi dabar ir kaina, ir ekonomija lemia tai, kad gyventojai sėda į dizelinius automobilius, tai bent kainos balansą mes norim iš tikrųjų suvienodinti su benzininiais. Ir mes esam tikrai išskirtinė šalis Europos Sąjungos mastu, kur tikrai labai dominuojama dizelinio kūro. Dar, dėl, kadangi projektai keliauja į Seimą, tai nežinau, kokius tikitės vis tiek palaikymo Seime, ar užteks tos, na, daugumos tos valios politinės priimti būtent tokiems siūlymams, ir ar jie gali dar koreguotis, na, nes, kaip suprantam, automobilių taršos mokestis jau irgi šiek tiek koregavosi nuo pirminių siūlymų, ir ar į tas lengvatas, na, kurios buvo siūlomas galbūt ir šiandien, ar ne, tam tikrų lengvatų taikyti plačiau, ar taip bus atsižvelgiama?
Visų pirma, tai nėra aplinkos ministro kažkoks vienasmenis projektas, tai buvo įrašyta vyriausybės programoje, yra priimti tarptautiniai įsipareigojimai Europos Sąjungos mastu, Lietuvos delegatas į Europos komisiją Virginijus Sinkevičius yra atsakingas už aplinkosaugą. Mes nesam iškastinio kuro šalis, mes viską importuojame iš esmės ir tai šitas projektas, na, jis nėra vienasmenis aplinkos ministerijos projektas, bet jisai kompleksiškai žiūrint, na, jisai sprendžia sveikatos problemas, sprendžia kai kuriuos prekybos balanso iškrypimus, kaip mes daugiau importuojam iškastinio kuro, tai sprendžia ir alternatyvų sukūrimo klausimą, nes visi finansai atiteks savivaldai. Aš regionų tarybose merams esu preliminai parodęs, ką jie galės investuoti į viešąjį transportą, dviračių takus. Tai sprendžia ir manau, kad na, pati tą iššūkį, nes jeigu mes iki 2030-ųjų neprisiemam atsakomybės ir nepradedam spręsti vis augančios transporto taršos, tai po to mus kaip vyriausybė kaltins iš esmės, kad mes nesiemėm priemonių mažinti taršą, nes tada mokės neteršėjai už sankcijas, o visi mokesčių mokėtojai už nesumažintą taršą. Ir mes, nu, čia yra formalūs įsipareigojimai Europoje. Tai man atrodo, neveiksnumo kaina yra didelė. Gamtos sąskaita, viešųjų išlaidų sąskaita ir šiaip. Tai yra naudinga Lietuvai žengti švaresnių kelių. Niekada nėra gero meto įvesti mokesčius, bet reikia suprasti irgi, na, kada, jeigu ne dabar, po Glasgow susitikimų, po Europos žaliojo kurso pristatymo, kada, jeigu ne dabar. Ir iš kritikų, o kritikos yra, natūralu, opozicija turi irgi ieškoti silpnų vietų. Tai aš nelabai matau pasiūlymų, ta prasme, kaip realiai spręsti ir augančios taršos problemą. Ir aš labai laukiu, nes mes tikrai atsižvelgiam į kai kuriuos niuansus. Pavyzdžiui, ta pati Agnė Širinskinė per mano apsilankymą pas juos frakcijoje pastebėjo teisinės juridikos problematiką su registracijos mokestį. Tai mes žengėme atgal ir priėmėm tą pastabą. Tai kalbamės su vienmandatininkais ir iš esmės yra pažadėti visi pinigai, kad jie grįš savivaldai, jos infrastruktūrai gerinti, jos viešajam transportui gerinti, tai nėra bendros biudžeto pajamos, o iš esmės visi pinigai grįžta į tenai. Tai aš labai tikiuosi, kad bus pasiūlymų, bus racionalių pasiūlymų, bet na, mes turim spręsti ir klimato krizę, ir tarptautinius įsipareigojimus ir į tą žiūrėti atsakingai. Taip, šiandien pasirodė Laisvės partijos keletas žinučių, bet reikia suprasti, kad mes esam bendraautoriai su susisiekimo ministerija šitam projekte. Man atrodo, Aušrinė Armonaitė gerai patikslino, kad lūkestis yra, kad įvedant taršos mokesčius didesnius, mažėtų pajamų ir kiti mokesčiai. Tai tą kompleksą mes išgirdom, bet kadangi pereinamieji laikotarpiai yra ilgi, tai manau, spręsis irgi ateityje ir šitie klausimai. Aš vis tiek dar tik patiksinti noriu, kodėl vienu metu ir tas taršos, ir dyzelis, jau ten metai šiandien ar ten galėjo vienas kažkuris vėliau būti? Abu jie įsigalioja 2023 metais, tai yra pakankamai toli į ateitį. Mes nedarom rytojaus ar kalėdinių sprendimų, kas dažnai būna Lietuvos politikoje, tai siunčia tiesiog signalą ir taršos mokesčiai nėra fiskaliniai mokesčiai, jie yra nu, elgesio pokyčio mokesčiai, tai galima jų išvengti kitaip tariant. Tai yra metai laiko, kai pasikeisti šildymo rūšį, transporto rūšį ir nemokėti šitų mokesčių iš esmės. Tai man atrodo, tai yra sąžininga, tai yra atsakinga ir nu, kažkuria prasme tai yra netgi būtina, matant, kas dedasi pasaulyje, matant, kad mes turėjome stichinę kaitrą Lietuvoje pirmą kartą birželio mėnesį, matom, kad Lietuvoje šilumos rekordai, ta prasme, eilę metų yra sumušami, matant, kiek yra žemės ūkio padidavimų dengti stichinių sausrų nuostolius, stichinių liučių nuostolius, tai jie kaupiasi ir mes nu, turim veikti. Dėkojame ministrė, ačiū dalyvavusiems ir žiūrėjusiems, iki kito karto.